Šventasis kryžiaus Jonas. Krikščionių gyvenimą apibrėžia garsaus teologo Karlo Ranerio žodžiai. Ateities krikščionis bus mistikas, arba jo nebus iš viso. Ši pranašystė tinka ir 16 amžiui. Lūžių ir politinių bei religinių perversmų laikmečiai. Kuomet karmelitų ordine subrendo vieną didžiausių katalikų bažnyčios mistikų, tai yra Šventasis Kryžiaus Jonas. Jo mokymas bei dvasinė patirtis kreipia mus į Jėzų, neregimojo Dievo atvaizdą, pradžią ir pabaigą, žmonijos išganytoją, suteikianti mums malonę vadinti Dievo dukterimis ir sūnumis, gyventi bendrystėje su juo bei broliais. Jėzus iš Nazareto. Vienintelis amžinybėje ištartas Dievo žodis, kuriais mums pasakė ir padovanojo visą, ko galėtų trokšti. Mano Dieve, tu neatimsi iš manęs to, ką esi dovanojęs, vienatiniame savo sūnuje. Jame suteiki visą, ko tik galėčiau trokšti. Mano yra dangus, mano yra žemė. Mano yra tautos, mano teisėjai ir nusidėjėliai. Angelai yra mano, Dievo motina mano ir visi kūriniai yra mano. Pats Dievas yra mano ir man, nes Kristus yra mano ir visas man. Iš gyvosios meilės liepsnos. Švento kryžiaus Jonų tėvai. Gonzalo Dejepės ir Kotryna Alvarės. 1628 metų rašytiniai šaltiniai mini poną Francisco Garcia de Yepes, Kostilijos ir Leono karaliui Jonui II tarnavusi kareivė. 1405-1454. Nuo šio Yepes iki Švento Kryžiaus Jono yra 5 palikuonių kartos. Apie Švento Kryžiaus Jono tėvą Gonzalą de Yepes rašoma, jog Avilos vyskupijoje Fontivero kaime jis susitokė su Katalina Alvarės iš Toledo, su kuria susilaukė 3 sūnų – Francisco de Yepeso, kuris vedė Oną Izquierda, mirė Medinoje del Campo, Liudviko de Yepeso, mirusio kūdikystėje ir mūsų šventojo tėvo Kryžiaus Jono. Kai kurie Toledo bažnyčios įrašai patvirtino, jog Gonzalas gyveno savo tėvo namuose tol, kol apsisprendė vesti Katalina Alvarės. Švento Kryžiaus Jono tėvas Gonzalas de Yepes buvo kilęs iš turtingos šilko pirklių šeimos. Jis taip pat prekiavo šilku, todėl dažnai keliaudavo Medina del Campo. Anuomet buvo svarbi šilko prekybos vieta. Iš čia prekės keliaudavo į kitus miestus bei šalis. Kelionės metu Gonzalas apsistodavo vienoje užeigoje. Šios užeigos šeimininkė buvo našlė šilko audėja. Kartą, lankydamasi Toledo mieste, ši našlė sutiko labai mielą ir gražią jaunutę merginą, kuri buvo našlaitė. Moteriškai pagailo mergaitės, jį pasiėmė ją į savo namus ir išmokė šilko audimo amato. Čia kartkartėmis atvykstantį Gonzalas sužavėjo Kotrynos gerumas ir grožis. Gėmė abipusė meilė. Senoji našlė, nujausdama kilmingosios Gonzalo giminės reakciją, juos įspėjo. Tačiau Gonzalas buvo nusteikęs nesileisti į jokius svarstymus ir veikti bet kokį priešiškumą. Vėliau vyriausiasis sūnus Pranciškus pasakys, tai buvo vargšų vestuvės. Kotrynos geradarės nuogastavimai netrukus išsipildė. Gonzalas šeima nepripažino šios santuokos dėl to, kad jaunavedžiai kilę per nelik skirtingų visuomenės sluoksnių.
Gonzalas neteko paveldėjimo teisės ir buvo atskirtas nuo šeimos. Jam neliko nieko kito, kaip tik išmokti šilkaudimo amato. Nors jis gerai mokėjo rašyti ir bandė kaimelėje susirasti atitinkamą darbą, tačiau šioje vietovėje nebuvo kitų galimybių ir jam teko imtis to paties darbo, kurį dirbo jo žmona. Šventojo Kryžiaus Jono gimtinė, Fontiveros miestelis. Kryžiaus Jono gimimo vieta nėra tiksliai žinoma. Jo brolis Pranciškus tvirtina, jog jis gimė Fontivere 1627 metais. Karmelito ordinas, norėdamas išsamiau susipažinti su šventojo gyvenimu, pradėjo gilintis į Fontivero bažnyčios krikšto knygas, tačiau paaiškėjo, jog 1546 metais Liepos 2 dieną bažnyčioje kilo labai didelis gaisras, kurio metu bažnyčia visiškai sudegė. Vis dėlto, visi šaltiniai tvirtino, jog ir Pranciškus, ir Jonas gimė Fontivere. Taip pat sutartinai teigiama, jog jų tėvai ir giminaičiai buvo labai dievo baimingi geri krikščionės. Taigi, Švento Kryžiaus Jonas gimė 1542 metais, tačiau lieka neaišku, ar jis gimė birželio mėnesį, Jono Krikštytojo dieną, ar gruodžio mėnesį, Švento Jono Evangelisto dieną. Čia mums padeda atminimo lentoje pritvirtintoje šalia Fontivero bažnyčio krikštyklos esantis įrašas, kuris kelbė. Šioje krikštykloje buvo pakrikštytas bažnyčios mistikos mokytas, Šventasis Kryžiaus Jonas, Basasis Karmelitas, šlovė ir garbė žemiam Fontivero kaimui, kuriame jis gimė. Jis gimė 1542 metų birželio 24 mirė 1591 metų gruodžio 14. Ši atminimo lenta įtvirtinta 1680 metais bažnyčios klebonu esant Jose Veladui. Julianas de Avila, Šventos Teresės įkurto Juozapo Karmeličių vienuolyno kapelionas, taip pat tvirtina, jog Kryžiaus Jonas vadinasi ne Švento Jono Evangelisto, bet Švento Jono Krikštytojo vardu. Kotrynos ir Gonzalo gyvenimas tekėjo įprasta vaga, kol Gonzalas sunkiai susirgo. Kotryna buvo priversta atsisakyti darbų, kad galėtų slaugyti vyrą. Tėvas Jose de Velasco, Fransiško biografas, rašo: mūsų viešpatis išbandė jo tėvą liga, kurią jis sirgo 2 metus. Sirgdamas kantriai kentė ir atsidavė Dievo valiai. Atlikusi visas krikščioniškas pareigas, viešpas pasiėmė jį pas save, dovanodamas amžiną ramybę. Nes dėl sunkios ligos sukeltų ilgai užsitęsusių kančių, jis buvo visiškai sunykęs. Mirus tėvui, šeimos padėtis darėsi vis sunkesnė. Nebematydama išeities, Kotryna ryžosi kreiptis pagalbos į Gonzalo giminaičius. Draugai ir pažįstami patarė jai keliauti į Toledo, tikėdami, jog tokios skurdo akivaizdoje bus pamiršta kilminga Jepės giminės padėtis ir vargstančiai šeimai bus suteikta parama. Kotryna pirmiausia iškeliavo į Torichą, kur gyveno Gonzalo brolis Diegas de Jepesas. Kad pasiektų Torichą, jie turėjo vykti maždaug 165 km atstumą. Švento Kryžiaus Jono biografas tėvas Krizohonas pažymi, jo keliaudama Kotryna buvo priversta prašyti išmaldos. Franciškos biografas vaizdžiai pasakoja Kotrynos ir Diego susitikimą. Kalbėdamėsi su juo, ji supažindina dėdę su sunienais. Verdama papasakoja savo vargus ir kančias, prašydama jiems padėti bent vieną berniuką priimti į savo namus ir jo pasirūpinti. Tačiau dėdė atsisako taip padaryti, teisindamasis, kad vaikai per maži.
Pranciškui tuomet buvo 14 ar 15 metų. Iš Toricho Kotryna iškeliavo į Galvezo kaimą, esantį už 30 km pas kitą vaikų dėdę, Girita, kuris visiems darydavo gerą. Pagaliau Kotryna ir jos vaikai buvo svetingai sutikti ir priimti. Ten jie praleido keletą dienų, o Pranciškui buvo leista pasilikti pas dėdę, kuris pažadėjo pasirūpinti jo išmokslinimu, elgtis kaip su savo sūnumi ir, kadangi savo vaikų neturėjo, suteikti jam paveldėjimo teisę. Džiugia širdimi Katalina iškeliavo į Fontiverą. Tačiau kilniems dėdės planams kelią užkirto jo žmona, kuri vyrui nežinant, su Pranciškumi elgėsi lyg tikra pamotė. Nors Kotryna nieko nežinojo apie sūnaus vargus, vis dėlto po metų motiniška jos širdis pradėjo nerimauti ir jis susiruošė į Galvezą. Pranciškus prašė pasiimti jį atgal į namus, ką jį nežiūrėdama dėdės įtikinėjimo to jau pat ir padarė. Vyriausiojo sūnaus sugrįžimas finansinių šeimos problemų neišsprendė. Kotryna dar uoliau darbavosi prie staklių, rūpindamasi vaikų auklėjimu. Būdama gera krikščionė, tam jis skyrė visas savo jėgas. Jonas ir Pranciškus vėliau pasakojo, jog motina jo auklėjo gilioje krikščioniškoje dvasioje, skatindama didelį pamaldumą Dievo motinai. Kalbėdama apie sūnų Joną, Kotryna sakė, jog nuo pat vaikystės jis buvo tarsi angelas. Iš pasakojimų sužinome, jog angelo būta gana judraus. Kartą su kitais vaikais, mėtydamasis lazdeles į ežero vandenį ir bandydamas jas išgriebti, mažasis Jonas prarado pusiausvyrą ir pliumptelėjo į vandenį. Mirtino pavojaus akivaizdoje jis išvydo labai gražią moterį, kuri tiesė jam ranką, ragindama jį ištiesti savąją. Tačiau bijodamas išpurvinti gelbėtoją, berniukas nedrįso to padaryti. Kaip tik tą akimirką išgirdęs vaikų šauksmus atbėgo vienas valstietis ir jį išgelbėjo. Suprasdama, jog gyvendama Fontiberė nepajėgs išmaitinti bei išleisti į mokslus savo vaikų, maždaug 1548 Kotryna išvyko į Arevalą. Pranciškui tuomet buvo 18 metų, o Jonui 6. Sūnus Liudvikas jau buvo miręs. Arevale jie gyveno ketverius metus, o paskui persikėlė į Mediną del Campo. Jonas Medinoje del Campo gyveno 13 metų, nuo 1551 iki 1564. Čia jis rado daugiau, nei galėjo tikėtis. Atvyko vildamasis išmokti kokio nors amato, o įsitraukė į artimo meilės tarnystę. Įgijo doktriną bei humanitarinį išsilavinimą. Apsisprendė tapti karmelitu. Šis jo gyvenimo etapas paženklintas gilaus pamaldumo, meilės vargšams ir ligoniams, uolių studijų ir kontemplatyvaus gyvenimo troškimo. Jono išmokslinimu Medinoje rūpinosi ne tik motina, bet ir brolis Pranciškus su žmona Ona Iskierda. Abu broliai daug kuo buvo panašūs, tačiau drauge ir skirtingi, tarsi dvi tos pačios monetos pusės. Pranciškus neišmano rašto, tačiau jam sekasi dirbti paprastus darbus, į kuriuos Jonas linkęs daug mažiau, tačiau pastarasis su užsidegimu siekia mokslo. Medinoje buvo ligoninė, įkurta riterio pono Alfonso Alvarės iš Toledo, kurioje buvo gydomi ligoniai sergantys sifiliu bei kitomis užkrečiamomis ligomis. Pranciškus pasakoja, jog jo brolis darbavosi šioje ligoninėje. Be abejonės, Joną traukė ligoninės įkūrėjo asmenybė ir veikla. Ponas Alfonsas paliko pasaulį,
kad galėtų tarnauti ligoniams. Jo dėmesį jiems ir rūpestingumą žinojo visi. Tarnaujant ligoniams bei renkant jiems išmaldą gatvėse, studijoms lieka ne tiek daug laiko. Tačiau Pranciškus sako, jog Jonas rasdavo laiko studijoms. Jis šiek tiek studijuodavo rytais ir popietėmis. Per trumpą laiką išmoko labai daug. Medina del Campo jezuitų kolegija buvo įkurta 1551 metais. Čia dėstė geriausi dėstytojai. Pasak istorikų, vienas tėvas be užmokesčio skaitė filosofijos paskaitas bei moralinę teologiją. 1555 metais pradėtos skaityti ir lotynų kalbos paskaitos. Vienoje Medinos ligoninėje buvo įkurtas teologijos fakultetas, kuriame kasdien po šventų mišių buvo skaitomos paskaitos. Čia Jonas studijavo gramatiką bei retoriką ir pasiekė puikų rezultatų. Be abejonės, studijos padėjo ne tik pažinti gramatiką bei retorikos subtilybės, bet atvėrė kelią kunigystėje. Pasibaigus studijams, ponas Alfonsas prašė Joną priimti kunigystės šventimus ir tapti ligoninės kapelionu. Tėvas Velasko tvirtina, jog daugelis vienuolijų norėjo, kad Jonas taptų jų nariu. Pranciškus pasakoja, kad brolio žvilgsnis krypo į Karmelį. Jis paslapčia nuvyko į Mediną esantį Šventosios Onos Karmelito vienuolyną ir paprašė abito. Prioras ir brolis su džiaugsmu jį toliau pati vilko. Jonas gavo švento Motiejaus Jono vardą. 1563 metais Jonas davė amžinuosius įžadus. Vyresnieji pastebėjo išskirtinius jauno vienuolio gabumus, išsiuntė jį į Salamankos universitetą studijuoti teologijos ir filosofijos. Salamanko Jonas praleido 4 metus, nuo 1564 iki 1568, intensyvių studijų ir maldos metus. Nors studijos universitete užėmė didžiąją dieno dalį, tačiau likdavo pakankamai laiko studijoms namuose, kurios Jonui virsdavo malda ir kontempliacija. Mažytė jo celė turėjo didelį privalumą. Pro langelį buvo matyti bažnyčia ir švenčiausias sakramentas. Vienas jaunas bičiulis pasakojo. Tėvas Jonas būdavo susikaupęs, gyveno mažoje celėje, visuomet tylėdavo. Iš celės išeidavo tik tuomet, kai to reikalavo bendruomeninis gyvenimas. Be studijų universitete studentai lanko paskaitas ir jo Švento Andriejaus kolegijoje. Čia vadovaujant dėstytojui jis kruopščiai analizuoja universitete įgytas žinias. Brolis Švento Motiejaus Jonas įpareigotas aktyviai dalyvauti šiuose užsiėmimuose, nes 1567 metais Aviloje įvykusi tėvų karmelito kapitulą paskyrė jį studijų prefektų. Intensyvios studijos nesumažino vienuolinio gyvenimo pareigų. Salamankos bendruomenėje vyrauja geras dvasinis klimatas. Stengiamasi išlaikyti pusiausvyrą tarp studijų ir maldos. Jonas daug laiko skiria maldai. Jį traukia vienuma, susitelkimas ir atgaila. Jau tuo met Medina del Campo pasiekė garsas apie jo šventumą. Šventoji Teresė, kuris sutiko Joną bebaigiantį studijas, rašė. Nėra ne vieno brolio, kuris galėtų apie jį pasakyti ką nors blogo. Jis gyvena kaip didis atgailautojas. Sunku patikėti, bet būtent šiuo metu jaunasis vienuolis išgyvena sunkią pašaukimo krizę ir rengiasi pereiti į kartūzų vienuolyną. Tiksliu, šios krizės priežasčių mes nežinome. Galime spėti, jog Joną nuvylė universitetas. Daugumos studentų, taip pat ir vienuolių. Pagrindinis studijų tikslas buvo titulai, aukštos pareigos, sėkminga karjera. Gali būti, kad pačiam Jonui reikėjo daugiau laiko, kad atrastų būdą, kaip suderinti maldą ir veiklą. Vis dėlto.
Nors ir ketindamas palikti ordiną, šventojo Motiejaus Jonas ruošėsi kunigystės šventimams, kad pradžiugintų motiną ir artimuosius. Aukoti pirmųjų šventų mišių jis atvyko į Mediną del Campo. Tuo metu, steigdama antrą basųjų karmeličių vienuolyną, čia kaip tik lankėsi Teresė. Pastaroji susipažino ne tik su Jonu, bet ir su Medina del Campo karmelitų vienuolyno prioru tėvo Antano de Heredia. Vėliau abu įsitraukė į reformą. Jonas Teresiai pasakojo savo planus palikti ordiną, o ši atskleidė jam savosius. Ji norinti, kad būtų įkurtas ne tik seserų, bet ir basųjų brolių karmelitų bendruomenės. Suprasdama, kad brolis Jonas labiausiai tiktų šiam darbui, Teresė prašė jį palūkėti, sakydama, jog likdamas savo ordine labiau pasitarnausi Dievui ir bažnyčiai. Jonas sutiko, tačiau su sąlyga, kad neteks pernelyg ilgai laukti. Vėliau jis grįžo į Salamanką baigti studijų. Teresė, džiaugdamasi, rašė, radau pusantro brolio. 1568 metais tėvas Jonas ir tėvas Antanas paliko savąjį šventosios onos karmelitų vienuolyną ir įsikūrė nuošaliame Durelo kaimelyje, trokštame atsidėti Teresės vykdomai reformai ir gyventi pagal Madrės nubrėžtą idealą. Vienuolynas buvo pašventinta 1568 metų lapkričio 28, dalyvaujant provincijolui, kuriam tėvas Jėzaus Antanas, tėvas Kryžiaus Jonas ir tėvas Kristaus Juozapas pažadėjo laikytis pirmykštės regulos. Po metų provincijolas tėvą Antaną paskyrė prioru, o tėvą Kryžiaus Joną su prioru ir naujokų mokytojų. Broliai iškart ėmėsi apaštalavimo darbo tarp tarnyščių kaimo gyventojų. Tenykščių. 1569 m. vasario pradžioje mažąją Durailo bendruomenę aplankė Teresė.